Žinai, Juste, kaip ukrainiečiai tvarkosi su išdavikais? Girdėjau, kad sudina ilgiems metams už grotų. Daugelis jų kalėjimo net nepasiekia, sproksta pakeliui, o pas mus va. O kas pas mus? Mūsų išdavikai važinėja į rytus ir vakarus ir visaip kaip atvirai dergia tėvynę. Yra žmonių, kurie valkatauja po referendumus Maskvas ir Baltarusijas. Kremliui po pasaulį siuntinėti visokius žmogystas nėra sunku. Numeti kapeikų, šie pareikauja, sukelia sumaištį ir kažkoks rezultatas pasiektas. Svarbiausia, kad Juraičiui ir kompanijai tą sumaištį leidžiama kelti. Kai namuose įsiveisia parazitai, ką mes su jais darom? Nu, kažkaip naikinam, bandom atsikratyti. Turiu mirtiną receptą nuo tarakonų. Paimi, reiškia, žalius trynius, sumaišai su boro rūgštim, tada viską išdžiovini ir visur pabarstai. Nu ir kas tada vyksta? Nu jie tada miniom ir jie tuos trynius, apvirsta aukštim papais ir lieka tik tai susišluotis. Kodėl mes iš vis apie tai kalbam? Nes šitą receptą skiriu VSD. Darykit ką nors. Netoleruokit graužikų ir kitų parazitų. Naikinkit kaip galit. Ate. Aš nelabai turiu įrodymų, bet aš ir nelabai tikiu.